ir vėl prie Vilniaus savivaldybės mitinguotojų būrys. Nes Vilniaus taryba svarsto Kazio Škirpos vardo alėjos panaikinimo klausimą. Nuostabu, kad ir po 27 laisvės metų nepriklausomos Lietuvos valstybės šimtmečio išvakarėse taip aršiai ir taip neteisingai puolamas žmogus, pirmasis iškėlęs laisvės vėliavą Vilniuje. O Antano Sniečkaus ir jo galvažudžių kohorto suformuoti stereotipai tebėra tokie populiarūs ir taip įtakingai skamba viešose šiandienos vertinimuose, rašė Vidmantas Valiušaitis. Kelintą kartą užsipuolamas žydšaudžių apšaukiamas Kazys Škirpa. Rugpjūčio 18-ąją sukaks 40 metų nuo Kazio Škirpos mirties. Malonu pranešti, kad Lietuvos valstybės kontinuitetą branginantis ir Kazio Škirpos atminimą gerbiantis žmonės tą progą paminės deramai. Simboliška, kad ir Vilniaus taryba šio sukakties išvakarėse, taigi šiandieną Liepos 24-ąją, irgi paliks savo pėdsaką istorijoje. Garbinga ar ne? Aš vis dėlto tikiu, kad istorinės klaidos ji nedarys, sako istorikas Vidmantas Valiušaitis. Taigi grįžkime prie mitinguotojų, užsukime ir į tarybos posėdžio salę. Piktina, kas tam atžiūrė, kad Škirpos turėtų gatvės alėjos nebelikti. Kodėl, kaip yra argumentai? Todėl, kad Škirpos buvo mūsų vienas iš didžiausių patriotų, jūs įdėjote, dar būdamas savanorio, 18 metais, kai jis buvo tik tai pagimusi. Ir nuo to laiko jis tokie prašalaičiai iš kitų šalių, tai kad ir tas pats, kuris čia buvo nesenai, kaip jo pavardė, Markas, tai jie atvyksta iš ten ir tyčiojasi iš mūsų laisvės kovų istorijos ir iš pačių laisvės kovų aukų. Tai yra nedovanotina. Šitie perėjūnai, po svieto perėjūnai, kurie neturi tėvynės, jie bando dergti mūsų tėvynę. Žurnalistų dėmesio mitinguotojams netrūko. Bet kodėl jie teiraujasi, jeigu supranta? Suprantu, kad neigiamai vertinat, ar ne? Kodėl? Kokie jūsų argumentai? Mano argumentai tokie, kadangi aš dirbu švietimų sistemoje, esu lietuvių kalbos literatūros mokytoja ir tėvai išauklėjau patriotiškai, labai viską pasakoju apie pokario metų partizanus, viską žinojau ir man labai skaudu, kai dabar šitokie globalizacija, globalistinė švietimo sistema augina jaunuomenę absoliučiai ne Lietuvai, nieko nežinančią apie Lietuvos laisvės kovas, apie mūsų didvyrius. Jaunimas renka į valdžią tokius kaip Šimašių, jau pasiekėjus, kurie tiesiog nežinodami istorijos, net ir teisingumo ministrų dirbu, tai yra protų nesuvokiama. Aš teisingai suprantu, atsiprašau, kad pertraukiu, bet gatvės pavadinimas ir toliau neskatins domėtis tą istoriją. Jūs tą turite omenyje? Aš turiu omeny tą, kad jokių būtų negalima naikinti šito pavadinimo ir pastatyti Kazimierui Škirpui tiesiog didingą paminklą už 41 metų sukilimą, už mūsų visų ambasadorių LAF organizavimą. Tai buvo pasipriešinimas SSR okupacijai. Ne taip, kaip jie teigė, kad Lietuva savo norų įstojo į sąjungą, kad jie neokupavo. Tai įrodo sukilimas ir įrodo partizaninis karas, kad Lietuva tikrai buvo okupuota ir kad mūsų jaunimas, va jūsų amžiaus ir jaunesni, net iš gimnazijų, 18-mečiai, 17-mečiai išėję partizanauti, gynė tėvynę Lietuvą nuo okupantų. Ir kadangi vyko kova ne su žydų tautybės, konkrečiai žmonėmis, ką dabar eskaluoja, kad buvo žudomi žydai, vyko kova su kolaborantais, su NKVD-istais, kurie vykdė genocidą prieš Lietuvos žmonės. O ten tautybės nėra. Jie tokie kaip Dušanskis ir kiti, jų labai labai daug. Galėjau susirašyti sąrašą.
sąrašą. Kodėl jų jie nekeliami, kodėl jie neteisiami, kad ir po mirties, o mūsų garbingus didvyrius šitaip nori nuteisti be teismo. Ir man labai skaudu, kad į tai vėlėsi ir Lietuvos žydų bendruomenė. Labai skaudu, nes buvęs mūsų prezidentas Algirdas Brazauskas nuvykęs į Izraelį atsiprašė už tuos, gi buvo visokių. Tikrai buvo žmogžudžių, kurie tarnavo ten kartu šaudė. Bet tai buvo keletas jų, ar dešimtys, bet ne milijoninė tauta. Ir Lietuva dabar vadinti tiesiog čitnė holokausto organizatoriai ir taip pat mūsų didvyrį Škirpą yra nedovanotina. Jūs gal net nežinote, kad Amerikoje buvo suorganizavę irgi prieš antilietuviai. Valerijau, tu vaizdu padaryk per tą laiką. Aš atsiprašau, tiesiog mes neturim tiek laiko, aš jau išgirdau iš jūsų, ką panaudosiu. Ačiū jums, ponia. Štai su kokiu nusistatymu į posėdį renkasi tarybos nariai. Mano požiūriu, ką dabar mums reikia daryti, tai įsivardinti faktus, o faktai yra paprasti. Lietuvių aktyvistų frontui vadovavo tas iškirpa, Lietuvių aktyvistų frontas iškėlė antisemitizmą į politinį lygmenį, tokia gatvė Vilniaus mieste neturėtų. Nuvykęs birželio 25 dieną į Kauną, rašo Kazys Škirpa savo knygoje Sukilimas Lietuvos suverenumui atstatyti, Vašingtonas 1973 metai, kurios iki šiol niekaip nedrįstama kabutėse Lietuvoje pakartotinai išleisti, girdėjau ten iš visų, su ko tik teko politiniais klausimais išsikalbėti, patirti vieną ir tą pačią nuomonę, jog Lietuvos išsigelbėjimas iš sovietų nagų būtų įmanomas tik tada, jei Hitleris pasuktų vokiečių karo jėgas prieš slaviškuosius rytus ir sunaikinti ten įsigalėjusi bolševizmą. Neutralumo opiumas, kurio smetoninė krašto vadovybė buvo suparalyžiavusi Lietuvos iniciatyvą išsisaugoti nuo katastrofos, jau buvo visiems išgaravęs iš galvos. Tarybos posėdyje buvo karšta. Kazio Škirpos alėjos vardo naikintojai negailėjo aštrių epitetų tautos džiavyriui. Patriotizmo ir politinės nuovokos nestokojantis tarybos nariai konkrečiais faktais įrodė, ko vertas Kazio Škirpos atminimas. Tarybos nariui Artūrui Zuokui beveik fiziškai trukdė kalbėti. Tačiau ryškiausių Kazio Škirpos ir jo vardo žemintojų pasižymėjo Vilniaus miesto meras Remigijus Šimašius. Mitinge dalyvavo, bei Vilniaus tarybos posėdį stebėjo Jungtinių Amerikos Vilniaus tarybos posėdį dėl Škirpos alėjos. Kaip jums pasirodė tas spektaklis? Bandoma pakeista, kaip po turbūt nepakenčiamo kažkokiu tai, aš nežinau, kad jie nori valinti žudyko, kad aš žinau. Mano manimo, tai yra labai įsigėda. Aš turėsiu grįžęs į namus, aišku, lietuvių bendruomenį, kad tokį dalyką gali atsitikti Vilniaus Lietuvos sostinėje. Neįtikėti. Taip, ir štai dabar vyko pokalbis Vilniaus miesto mero pozicija, kaip jums pasirodė. Jis turėtų lyg būti neutralus, oficialiai vesti. Aš nepažįstu jį asmeniškai, bet po šios dienos aš pradėsiu galvoti apie jį ir asmeniškai. Nes jis man pasirodė kaip po Vilniaus sostinės meras, kuris maždaug komentuojasi tame reikalą, kuris yra svarbus. Tai yra svarbus. Mūsų politologinės supratimas yra vienas iš dalykų, kur gal mums trūksta. Žinau, nes
iš manęs Lenkai nesijuokėsi, sakytume, man Lenkų profesorius, kad mes lietuviai niekad neturėjom politinio proto. Pasirodo, ir čia man geras pavyzdys, kad tai duoda tą kaip pavyzdį, tai kad man priminė tą jo pamokymą, man Litovcui Varšuvoje.